Esu Birutė Minutkienė, dirbau Utenos rajono Užpalių kultūros centre. Tiesiog esu kultūros darbuotoja ir manau, kad tai yra viena iš geriausių profesijų, nes nėra jokių taisyklių, kaip turi dirbti, todėl esi laisvas, gali idėjų generuoti begalybę. Tiesiog reikia pačiam norėti būti su žmonėmis ir kažką daryti. Labai svarbu kultūros sferoje nebijoti galvoti kitaip, negu galvoja visi. Tai va tas ir veda ir veža visą gyvenimą kurti naujas idėjas. Bendraudama su kino žmonėmis iš Užpalių kilusių Vytautų Jukniu, šnektelėjom, kad reikėtų surasti filmuotos medžiagos apie Užpalius. Jo tėtis čia yra surinkęs tos medžiagos. Ir viena iš tų minčių buvo pagalvoti, kaip Užpaliuose Užpalio pavardė. Ar yra, nėra. Užpalio ir Užpalio pavardė. Kilo mintis, kad mes į tas senas nuotraukas turėtumėm ieškoti žydų bendruomenės, nes čia Badylė bendruomenė. Aš nuvažiuoju į žydų genocido centrą, žiūriu, mane pasitinka idėja. Tai yra mergina su užrašu Užpalytė. Puikiausia idėja galvoti, ar kaipgi tie Užpaliai atsirado pavardėje. Pavartės archyvus gali realizuoti begalybę idėjų. Ne tik kokie kaimai buvo, kokios pavardės buvo, lietuvių kalbos rašyba. Tiesiog atsiveria, kuo tu žmogus daugiau domiesi užrašytais šaltiniais, nufotografuotais šaltiniais ir bendrauji su daugiau žmonių, tuo daugiau idėjų. Taip ir gimė tas kinas, tiesiog pradėjom kurti dokumentinį kiną, daugiausia etnografinį, šnekindami paprastus žmonės. Filmus, kurie pagal to žmogaus matymą. Ir tada automatiškai atsiveria kitas spektras, matyti kitaip. Tai įsisukus į kino rutiną, neįmanoma nekalbėti apie tai ir nerodyti žmonėms. Taigi, kultūros centre dirbu 33 metai ir kaip šokių vedančiosios, didžėjaus, kaip mane vadina, karjerą galėčiau skaičiuoti kokius 25 metus, nes reikia išmesti tą laikotarpį, kai gimdžiau ir auginau vaikus. Tai tikrai buvo geras mano gyvenimo tarpsnis bendraujant su jaunimo. Tai yra fantastinė vieta šokiai. Jaunuoliai išeina iš namų ir daro, ką nori. Jeigu pakalbėti, ką jie daro, tai kiekvienas pagalvokite apie save, ką jūs darėte, kai jūsų nemato mama ir tėtis. O aš visą tai mačiau, bet ne tik tai dėl to šokiai įdomus. Dėl to, kad jaunimas labai atsipalaiduoja. Šokiai iš tiesų Užpalius yra neatsietina ilgo tarpsnio gyvenimo dalis. Čia buvo, atvažiuodavo hebra iš įvairiausių pakampių ir tikrai buvo momentas, kai į salę, vat į šitą salę netilpdavo visi, laukdavo už durų, kad galėtų kažkas išeiti, jie įeiti. Ir man asmeniškai tai muzika yra relaksas, yra bendravimas su jaunais žmonėmis ir yra tai, kur atsipalaidavęs žmogus vėlgi skleidžia begalybę idėjų, geranoriškumo ir tai yra dėmesys vienas kitam. Energija tai reikia semtis iš senolių, iš gamtos ir iš literatūros. Tiesiog reikia pačiam domėtis tuo, kuo nesidomi kiti. Ir tada energija plūsta, nes norisi tai padaryti.